Sausio įvykiai daugelį mūsų prasidėjo ne konkrečiai sausio 13, žinoma, o keliom dienom anksčiau, sausio 11 prie spaudos rūmų, o sausio 12 mes buvome vieni iš tų, kurie buvome prie Seimo. Ir čia kaip tame Lietuvos visuomenės modelyje, taip ir ten buvo tų, kurie meldėsi, kurie dainavo religinės giesmės, patriotinės dainas, buvo tų, kurie paprasčiausiai linksmai leido laiką, tikėdami, kad viskas bus gerai. Ir žinoma, buvo didelė tragedija, mes turėjome aukų ir nežiūrint į tai, mes žinojome, kad Lietuvos laukia labai šviesi ateitis ir mes labai džiaugiamės ir labai didžiuojamės tuo, kad mūsų šalis buvo susitelkusi tuo metu. Ir prisimenant tuos laikus, prisimenant kritusius, įsisiekime neužmirštuolę kovos už laisvę simbolį.